Prieikit arčiau prie scenos, nebijot, aš jums neįkasiu. Nu, šiaip gal ir įkasiu, biškiu toliau. Gal. O dabar gerai, liuks. Ar jūs pasiruošę pavaryt? Nu tai ką, paprominam save. Kalbėkime lietuviškai taisyklingai. Ir promo merginas kviečiam. Važiuojam. Juk biznis tik žaidimas Promo merginos už eurą šypsena oh, Promo merginos oh, Promo merginos Promo merginos Promo merginos Pjaustam kubą, pjaustam kubą, intensyviai. Promo merginos atrado savo formatą, promo merginos, jos visos besarmatės. Promo merginos, stotelė reformatų, promo merginos, jos lankstinų bus krato. Oh, promo merginos, oh, promo merginos, oh, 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 oh. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo.